keturis. Yra fiksuojama. Kiek persistengė Bičkauskis, bandė užspausti varžovą prie galinės linijos. Urbonas drąsiai gali užsidirbti antrą techninę. Bičkauskis pas per daug nesiginčia. Gal šiek tiek per daug stovėtų. Sulaužyta dar viena prognozė, ima kamuolį Lekūnas, negalėjo Petrauskas paprašyti minutės pertraukėlės, nes reikia žaisti toliau. Frankė klysta. Oi, čia nuo grindų galėjo perdamą atlikti penį. Pražangų nėra, o Arnas Butkevičius priešingoje aikštės pusėje. Kodėl taip atsitiko? Čia Echodas parbloškė skučia. Bendžius iš toli, deda tašką. Taip, čia jau deda tašką, Eimantas Bendžius. Dainius Adomaitis aikštėje, dabar skučas vėl provokavo Martyną Echodą, laikė pastarąjį už korpuso. Turėtume sugrįžti prie šio epizodo, žiūrėkime dar kartą į skučą, žiūrime į jo veiksmus. Taip, prilaikė ranką, abipusė pražanga.